Dieniniam makiažui visų pirma turėtų kaip taisyklė jau atrodyti nepriekaištingai oda, tai būtinai ją padrikiname serumu ir gerai įmasažuojame sukamaisiais judesiais, kad serumas gerai įsigertų. Dažniausiai turiu du pudrų atspalvius, tai vienas yra tamsesnis vasarai, o kitas šviesesnis žiemai. Jeigu ieškau viduriuko, tai sumiksuoju jas abi ir išgaunu norimą spalvą. Tonalinis kremas labai gražiai ir greitai susigėrė, atrodo labai natūraliai, o artimas žmogus šiandien man davė tokį komplimentą, kad oda atrodo minkštutė ir labai sveika. Čia yra man didžiausias komplimentas. O kaipgi aš gyvenčiau be highlighterio? Tikriausiai jau niekaip, tai visada mėgstu pablizinti nosytę, virš lūpos, kad atrodytų putlesnis, aišku, ant tokio kaulo paryškinu, bei patys skruostikaulį. Niekada nepamirškite paryškinti savo akių kampučių, nes tai nuims jūsų nuovargį. Toliau keliaujame prie tinto. Tai yra šlapias šešėlis, kurį galite fiksuoti sausu šešėliu, bet dažniausiai jo fiksuoti nereikia. Pavyzdžiui, man patinka va toks va lengvai padumuotas efektas ir nieks į raukšlėlės nesubėga, nes jis yra vandeniui atsparus. Tuomet naudoju kitą tintą tik šviesesnį, dažniausiai geriausia būtų net blizgantis, kam nepatinka yra matinių, tai išryškino akių vidinį kamputį, kad jis atrodytų žvalus. Kadangi dabar labai madingas kietais efektas, tai kaipgi mes be pravedimo, taip? Tai man patogiausias yra flomasteris, nes jis kol dar nėra įstingęs, aš labai lengvai galiu padaryti štai šitą efektą. Pastebėjimas, viską darau atsimerkus. Lūpas pasiputvinu blizgiu ir voilà!